Ačiū visiems, kad žiūrite mano video. Ir šiandien aš pakalbėsiu apie vieną iš labiausiai Lietuvoje keikiamų dalykų. Ir mes turim du dalykus, kuriuos lietuviai labiausiai keikia, tai yra valdžia, o kitas tai yra viešasis transportas. Dažniausiai žmonėms nepatogus maršrutai, nepatogus žmonės būna, kurie važinėjasi, ilgai reikia laukti, vėluoja, ilgai važiuoti ir taip toliau. O mums neregiams yra dar problema sužinoti viešojo transporto numerį. Mes turim programėlę Transporto balsas, bet prieš tai aš išbandžiau kelis kitus įrankius sužinoti viešojo transporto priemonės numerį. Tai yra dirbtinio intelekto Google Gemini įrankį ir Meta AI. What's the route number? The bus route number is 4Gs. What's the bus destination? The destination of the bus is Oro Uostas. So it was 3G. Yes, the bus number is 3Gs. Is there anything else I can help you with? The route number. The route number on the bus is 78. It's visible on the front of the bus. What's its destination? The bus's destination is Pajiriai. What's the route number? The bus route number is 3Gs. What's the route number? The bus route number is 42. What's its destination? The destination of the bus is Vilnius, Europos Zalioji Sostin 2025. If you have any other questions or need help with anything else, What's the route number and destination? the route number is 122. What's the bus route number and its destination? The bus route number is 58, and its destination is GCI. That's great. Transporto balsas veikia tokiu principu. Kai aš būnu stotelėje atsidariusi transporto balso programėlę ir atvažiuoja viešo transporto priemonė ir ji turi žymą. Ir ta žyma prisijungia prie mano telefono ir atsiunčia man informaciją, kokia tai yra transporto priemonė. Jeigu atvažiuoja kelios transporto priemonės, jos išsirikiuoja pagal eilę ir taip aš žinau, kuri yra kuri. Ši sistema bent kiek matančiam žmogui tai yra labai patogi, bet žmogui, kuris visai nemato, tikrai nepasakyčiau, kad labai patogi, nes neregiu yra sudėtinga praeiti pro transporto priemonės, žmonės, kurie vieni išlipa, kiti įlipa. Tai dėl to šiaip turėtų būti upgrade'as kažkada ir padaryta identifikacija iš pačios transporto priemonės, kad jis skleistų kažkokį garsą. Autobusas stotis. Mano autobusas. 6 troleibusas Žirmūnai. 54 autobusas stotis. O, rimtai? Tai tada aš einu į stotis. Geras suraukas. Ir turim situaciją, kad 3G ir 17 turi atvažiuoti vienodu laiku. Ir jeigu abu beaconai sudėlioti tvarkingai, tai jie ir jos turės man pasakyti, kuris čia bus kuris. Ieškoma transporto stotelėje Mikalojus Konstantino Čiurlionio S taškas iš centro. Troleibusas Naujininkai, 3 autobusas Oro Uostas. Nu va, taip ir buvo. Ir jeigu šitas būtų ten naujas, tas naujausias, tai aš būčiau gal ir neatpažinus, nes senas triperis ir tai būčiau atpažinus.